startavo naujas mergaitėm U12 kategorijai skirtas krepšinio federacijos vykdomas projektas. Į projektą gali užsiregistruoti visos mergaitės, kurios rungtyniauja moksleivių lygoje U12 čempionate. Gali užsiregistruoti pačios, tėveliai, trenerės. Šiandien turėjom atvykusias mergaitės iš Šiaulių, iš Klaipėdos, iš Vilniaus, iš Alytaus. Sugužėjo tikrai nemažas būrys, turėjom 27 mergaitės. Ir labai labai smagu, kad tos mergaitės va, ir jų tėveliai netgi savaitgalį važiuoja kelis šimtus kilometrų tam, kad mergaitė pasportuotų, pažaistų krepšinį ir kažko naujo išmoktų. Labai treniruotis tikrai gera. Manau, tikrai jeigu taip toliau ir bus, individualiai susipriesim ir busim geresnės žaidėjos. Treneriai tikrai turi visokį kalbos, kaip ir angliškų, tokių detalių. Ir labai faini treneriai tikrai. Ir linkma su jais dirbti. Man labai patiko būdų treneriai, labai tas vyras treneris patiko, jo visokie pratimai, tokių dar nesudarius, labai patiko naujų pratimų atrasti. Man pasirodė, kad labai kokybiškas darbas yra, kad trenerė tikrai labai daug gali ko išmokyti, labai su tais kamuoliukais patiko dirbti, nes labai bandai nežiūrėti kamuolį.